kaip Kristupas Žemaitis, bet labiau žinomas kaip Krisas visoje krepšinio aplinkoje ir pasaulyje. Tai gal Krisa Giminaitis, krepšininkas. Ir čia iš viršaus Eigirdas Žukauskas, kokie šiandien užsivedę Bulls žaidėjai, tiesiog neris iš kailio. Norėjo dar spėti pelnyti taškus, kol treneris Jasilionis nedavė velnių už gynybą. Wow! Ko čia išdarinėjo Aleksandras Morelija? Ir Morelija iš karto par... Įspūdingas Sederevičiaus šuolis. Wow! Tu ką tik tai išpranašavai, Vainai! Kai užtruko apie komandos, kol grįžo po šios pertraukėlės į aikštę, o čia dar sykį Ernestas Sederevičius. Kamuolį iš viršaus grūda už Vislą. Perduoda į Šeškui. Atgal Liūsui, Liūsas atlikęs prieš Džeką. Veržiasi link krepšio labai lengvai. Kvartuoja, pučia, kamuolį. Kartą parodė, kad šiandien yra jo vakaras, jo rungtynė. Gecas toks greitas nebėra, kad galėtų jį įveikti vienas prieš vieną, tačiau Čionsi Kolinsas bando atakuoti Giedraitį, neužpuola greita ataka, dviesia prieš tris ir Rolandas Šmitas. Yra pranašumas auga iki 3 taškų, 62-59. Saugo jį dabar Vilniečiai, 10 sekundžių. Ir paskutinė trečioje kėlinio minutė, Kaulas iš toli. Buvo čia Gilu Kaulesko. Oro pas... Ir praranda kamuolį Šeškus, Butkevičius krapšto Edvino žį iš rankų. Ir starto Laurynas Birutis. Polėjas, galima sakyti, su Biručiu ir Labrinovičiumi, kuris, aišku, dabar žaidžia sunkiojų kraštų. Žagaras ir Kariniauskas ant parketo išaidinėja kamuolį Kariniauską. Oi, koks Kariniausko perdavimas. Žiūrime dar kartą. Na, fantastinis perdavimas. Paskutiniam sekundėm. Ir kaip leido Liūsui pražaką. Wow. Negaliu patikėti. 22 Mičiovičiaus taškų. 15 įmetė Liūsas. 10 Kajuzas. Čia matome rungtynių momentą. Liūso 3 taškai su pražangai, kurie tarsi užkūrėsi betą dar vienam spurtui. Kariniauskas gražina kamuolį. Žagaras. Žagaras iki galo. Wow. Bet Žibėkovičiai gal reiktų pereiti šuolius jau. Wow.